bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, bičiuliai, sveikinuos iš Palangos centro. Čia prasideda 1600 km lenktynės. Puiki nuotaika, puikus žmonės, kurie džiaugiasi vasarą, džiaugiasi, kad turim džiaugtis kiekvieną savo gyvenimo dieną. Todėl, jeigu galit, atvažiuokit į Palangą. Dėkoju merginoms, kurios papuošė lenktynių parado priekį. Džiaukimės gyvenimu, džiaukimės lenktynėm, džiaukimės saulė, džiaukimės, kad turime galimybę praleisti gerai laiką su šeima, su draugais ir galų gale, kad turime galimybę vystyti Lietuvoje autosportą Palangos lenktynės, kurios jau kaip dar vadinamas Štuka 6, o iš tikrųjų Aurum 1006 km. Yra puikiai iliustracija, kad Lietuva gyvena gerai. Lietuva turi ko džiaugtis, Lietuva turi pinigų autosportui, automobilių parkas gerėja. Dabar aš pereisiu per lenktynių rikiuotę ir be abejo mes sužinosime, kuo gyvena komandos, kokie yra komandų planai. Pavyzdžiui, Haris Aleksandravičius, jeigu kažkas turi tokį norą, stovėti statų finišo vietoje, šeštadienį rytą galima sužinoti statų finišo lygį 13, tai nebūtų. Haris, tiesiai šviesiai paklausiu, kaip manai, Porsche 992, Porsche 991, Lambo, ar gal kas nors kitas? Bus pirmas? Taip. Nežinau, nu labai sunku prognozuoti, kas gali būti pirma. GT3 klasės automobiliai yra greitie. Porsche 992 automobilis yra greitesnis ir pažangesnis už 991 GT2. Pats Porsche automobilės trasa yra labiau šiai pritaikytas. Trasa siaura, daug šikanų, kuriuos reikia daryti GT3 klasės automobiliai yra patirtie. Nežinau, manau, pamatysim tą, kai bus šachmatinė vėliava. O jeigu bus lietus, kas tada geriausiai jausis per lietus? TCR klasės automobilis, vienareikšmiškai. Jie priekiu varomi automobiliai, tikrai TCR'as turėtų geriau jausis. Bet manau, kad ir kiti automobiliai prisitaikys prie lietaus. Ačiū, Gari. Ačiū. Gero starto pirmiausia. Gero starto finišę tikrai matysim tą vėliavą. Tikrai taip. Tikrai sėkmės. Garis Aleksandravičius. Raudonos spalvos Audi Porsche, tai yra Juta Racing globojama komandos. O aš keliauju toliau per rikiuotę ir mane mano veidėjus nebematysit. Mes labai trumpai, kad per gerą valandą iki 12.15. Keliaujame. Kas šios žavės merginos nuo jau paklaus? Kas šios žavės merginos? Kiek buvo tų tūkstantųjų sekundų? Tai 8 kablelis. Ten 3 skaičiai. Nu gerai, pirmas skaičiai pasakyti. Audi? 3, va štai! O kodėl karūna? Taip, iš tikrųjų, tai buvo viena minutė. 8,396 sekundės. Labai gražu, ačiū. Beveik, greta buvo. Taip, matot, kiek puošmenų šiose lenktynėse. Keliaujam prie Juta Racing komandos. Greitai paruošiau Oli Bent 106 km moterų iššūkio dalyvės. Ai, supratau, dabar supratau. Jos važiuosiu tokią pačią raudoną Audi RS3 71 startinių numerių. Ačiū, Gariu, už paaiškinimą. Iš tikrųjų, tai norėjau nukeliauti pas Joną ir paklausti, kodėl jis nedalyvauja šiose lenktynėse. Jonai, esi rekordininkas šių lenktynių. Igna, matom, Ignas tikrai dalyvauja, Jonas nedalyvauja. Kodėl išėjai atostogos? Čia, aišku, juokauju, 10 kartų lenktynių nugalėtojas. Ne, atostogų tikrai neišėjau, bet šiais metais leidžiame 2 Porsche automobilius ir 2 naujas Audi, kurios čia niekad nevažiavo, tai labai daug atsakomybių, labai daug reikalų, kurios turi tvarkyti komandos viduje, viską paruošti, tai tiesiog priėmiau sprendimą, kad būsiu naudingesnis visom keturiom komandom, jeigu būsiu šalia visų. Tavo manimu, kas turi daugiausia šansų šioje kelio atkarpoje, kaip aš trasą vadinu? 992, 991, Lambo, ką mes dar turim, Mercedes'as GT3.
Pirmas atsakymas lat. Tikrai labai sunku prognozuoti, tiesiog žinome, kad Porsche sąnaudos yra šiek tiek mažesnės, jeigu jie sugebės išsilaikyti, ar tai gali kovoti. Bet šiaip greičiausios mašinos vis tiek, manau, bus GT3 automobiliai, nes ten sėdi ir geriausių vairuotojų. GT3 automobiliai, kad žmonės nesusipainiotų, pasakykim, kurie tie tikrieji GT3, tikrieji. Tai tikrieji GT3 automobiliai, tai tie, kurie atitinka GT3 klasės tarptautinės reikalavimus, tai yra vienas Mercedes automobilis ir du Audi. Aš pačiu, tikiuosi, geros bus atostogos, aš jau vėl utriruoju. Taip kažkaip, kai važiuodau, tai tom metu, kol važiuoji, atrodo galva švari. Dabar atrodo, net nepavyks biškai atsipalaiduoti, nes visada bus veiksme. Bet... Užvalgysi skanių ledų ir atsipalaiduos. Jonas Gelžinis, daugkartinis čempionas. Keliaujame prie kitos komandos, kuris stovi rikiuotėje. Nenoriu sakyti, kad antroji vietoje, nes vietos bus aiškios po kvalifikacijos. Mes matom RD Science, gera dovana Šiauliai atrodo. Taip, tikslus komandos toks pavadinimas. Ir galbūt paklausime komandos vadovo, gal labai trumpai. Audriau, trumpas klausimas, atvyko į paradą Lambo, tempiamas lynu, bet užvestas. Kodėl? Geras klausimas, jeigu aš žinočiau, atsakyčiau, bet greičiausiai komandos vadovas žino. Gal kad garsas matytus, kad neliūdintume visai žiūrovų, nes iš tikrųjų net nebuvo laiko keisti sankabos, tai ta prasme, saugojam turbūt. Manau, kad jūs išsamei atsakės, viskas gerai. Taip, komandos vadovą mes matome. Eugenijus, Lietuvos tenoras ar bosas? Kontrabosas. Noriu paklausti, scenoje matom, dainuoja dainininkas Iron Vitas. Kodėl jūs ne scenoje, o komandoje autosporte? Nes esate žinomas dainininkas Lietuvos ir pedagogas. Aš žinau, tai baigiai, aš nei žinomas, nei ką, mano tokia specialybė. Bet žinot, dažniausiai žmonės baigia vieną, bet dirba visai kitą. Manau, Žilvinai, jūs irgi esat pagal įsilavimą tikrai ne žurnalistas. Ar žurnalistas? Žurnalistas. Na, tai man jau taip gavosi. Ne, čia hobis, mano draugai. Aš pats važiavau kažkada lenktynėse, ralyje, truputį. Ir kadangi pats nebevažiuoju, mano draugai, su kuriais mes einam šitą kelią, labai smagu būti, nors viena koja autosporte. Labai konkretus klausimas, kodėl Lambo buvo atitemptas virve, bet užvestų varikliu? Ne, tai užvestas variklis, kad vairuotojai būtų lengviau važiuoti, o atitempiam. Todėl, kad taupam. Greičių dėžę, taupam sankamą. Ačiū, dėkui. Gero starto. Kvalifikacijos be abejo, kvalifikacijos. Svarbu tą languotą vėliavą pamatyti. Aš manau, kad mes ją pamatysim vienokio ar kitokio būdu. Jolas, mes pasakėm, mes norim šitas lenktynės pabaigti kuo greičiau. Dabar mes norim 1000 finišuoti per kokias 6 valandas ir važiuojam namo. Nes pagal taisyklės 10 valandų arba 1006 km. Mes norim kuo greičiau sulėkti tą štukę ir važiuoti ilsėtis, nes Portugalija buvo iššūkis ir čia toks kontrolinis žuvis mums į mūsų organizmus, į nemigą, bet viskas gerai, nuotaika gerai, jėgų daug ir bus viskas gerai, ilsėsimės. Ačiū, Geniau, ir sėkmės visai komandai didelį. Taip, Šiauliai RD Science, gera dovana arba gera dovana RD Science Šiauliai. Keliaukim toliau gal nuo muzikos šiek tiek. Matom, kad dominuoja tikrai Porsche, Lambo, kitą dar surasim, Porsche 992, taip pat automobilis, kuris turi didelius šansus. Matau, pavyzdžiui, Arūnas Trumski. Labą dieną. Subaru ambasadoriaus norėčiau paklausti apie Porsche. Labai giminingą, labai nesunku atsakyti. Gal aš labai trumpai tiesiog paklausiu. Žmonės mato trasoje, čia visiems aišku klausimas, mato trasoje daugybę Porsche.
Kuo jie skiriasi? Porsche, jie skiriasi savo galingumu, savo modifikacijom. Yra kokie du patys galingiausi. Tai 992 vadinkai. 992 ir paskui visi kiti, ne, dar vienas yra mažiau galingas, bet labiau galingas ir didžioji dalis GT3 tokių kaip mūsų, 5 turbūt. Ar 4. Bet jūsų spalva automobilio labai ryškia, aš manau, kad tikrai trasoje padeda važiuoti greičiau. Žinoma, geriau pabėga vėjas pro šalį. Jeigu iš tikrųjų nuo širdžiai, ką jūs veikiate lenktynėse be to, kad lenktyniaujate? Ką čia dar gaudote? Lenktynėse mes gyvenam benzingalvių fiestą. Išgyvenam tiesiog tą laikotarpį, kur susirenka labai daug energijos su panašia kryptimi. Ir čia mes tikrai pasijaučiam, pasikraunam, metam ir tai rutinai, kada grįžtam į darbus. Linkiu jums gero starto, aišku, kvalifikacijos prieš tai. Ir svarbiausia, kita finišė vėliava pamatyti, tą, kaip jinai atrodo. Būtent, va šitie žodžiai patys teisingiausiai, ačiū. Gerai, gero vėjo. Porsche, kaip ir minėjo kolegos, yra daugybė labai skirtingų. Koks jums automobilis labiausiai patinka? Mūsų automobilis. Jūs raudonai apsirengusios automobilis yra... Yra. Ar gerai eina? An kiek eina automobilis? Dar pamatysim, pasižiūrėsim. Gerai, nekankinu, sėkmės. Taip, mes matome... Matome automobilį, kurį komanda įsigijo berods iš dinamito ir šiais metais jo važiuoja, matom, Jomantas Stasiulevičius, Janušas, Karolis Jovaiša. Labai trumpai tik paklausiu, kadangi daug Karolį kalbinam, bet iš tikrųjų čia yra žmogus, kuris yra tikrai greitas. Esi fenomenas, nepasakiau vardu ir pavardės, Karolis Jovaiša. Esi fenomenas, kuris įrodo, kad galima kompiuteriu pasivažinėti ir paskui sėsti tokį Porsche ir lėkti. Tai taip, žinoma, simuliatorius yra tokia pagalbinė priemonė ruošti trasai, su jie galima ir išmokti sportinį vairavimą važiuoti. Bet iš esmės, aš asmeniškai nesu tik iš simuliatorių, tai yra prieš tai kartingų karjera ir panašiai. O simuliatoriais tiesiog aš ir treniruoju, ir pats treniruoju prieš lenktynę. Peršokai iš BMW 325 į Porsche 991 turbūt, jeigu teisingai. Taip, taip, čia yra 991 pirmos generacijos, tai... Koks skirtumas? Skirtumas nuo 92 ar nuo simuliatorų? Nuo BMW, kuriuo tu puikiai važiavai tiek Baltijos čempionate. Tai iš esmės platesnės padangos, daugiau galios, nėra praslydimo kontrolės, kuri įtakoja ypatingai su tiek arklių galių ir su tokiom plačiom padangom, nes tiesiog BMW kape nėra tiek arklių ir tiesiog yra lengviau ją vairuoti, nes išvažiuojant iš paposūkio neslysta tas galas nuo galios. Tai iš esmės esu važiavęs su galingais automobiliais ir su Lotus su 1000 km lenktynių, tai nemanau, kad bus problemų. Jeigu aš neklystu, organizatoriai tave priskyrė pro kategoriją, taigi komanda gaus baudų už tavo nuvažiuotus ratus. Negaus, aš būsiu vienas, tik tais pro komandoje vairuotojas. Tai jo, mane paskyrė į pro, nes aš esu važiavęs pasaulio čempionatuose su kartingais, praeitų metų kapo čempionas. Tai visiškai manau sutinku, kad mane įrašytų į pro ir džiaugiuosi to, žinau. Labai džiaugiamės matydami lenktynėse šį šaunų žmogų, kuris ir šypseną puošė. Ir kaip vakar minėjau, mes jo dėka pradėjome rubriką Moki žodį, žinai, kelią ir aiškinomės, kas yra šikeinas arba šikanas. Mūsų žiūrovai pamatys gaze visus atsakymus. Geros kvalifikacijos, gero starto ir svarbiausia pamatyti vėliavą finišę. Ačiū jums. Karolis Jovaiša ir tas žalesis Porsche. Bandysim pralysti tarp automobilių, nes čia tikrai tiršta. Žiguliuką vakar jau filmavome. Jeigu rasime dalyvių. O, pasižiūrėkim, čia yra labai įdomi jauna komanda. 992 buvo minėti, tai štai priekyje visas Porsche divizionas. Gerbėjai fotografuojasi su BMW žvaigždėm, o bandysim prieiti arčiau, prasibrauti prie gal ko gero Justo Jonušio. Rokas Baciuška netgi čia įrašytas. Ar kas nors matė Roką Baciušką arba Justą Jonušį? Vyksta pokalbis. Rokas Baciuška. Labą dieną.
Gal matėt, kas Roką Baciušką? Žmogus su jumoru. Rokai, BMW kažkaip gal nėra tavo mėgiamas automobilis. Visur jis važinėjai dažniausia. Ar labai sunku, ar labai reikėjo per save perlipti, kad sėstumi galų varomą automobilį iš trijų raidžių? Tikrai ne, tikrai ne. Po kartingų tai, manau, galima viską važiuoti. Ir po Dakaro tai absoliučiai, manau, bet kokį atsisėdus automobilį galima išmokti ir greitai su juo susiprasti. Aišku, čia last minute kolas buvo, čia mes prieš 2 savaites nusprendėm viską ir taip greitai viskas gavosi. Buvom atvažiavę į Olandiją pasitreniruoti su šituo automobiliu. Tikrai nustebino automobilis ir pasakau, reikia suvažiuoti šitas varžybas, nes daugiau tų GT3 automobilių nesimaišys daug automobilių, tai bus įdomios varžybos ir manau, kad visi spaus tapkę. Kokiu automobiliu startuosi Dakare šiais metais? Jokiu. Šiuo momentu niekur nevažiuoju, esu Palangoje, o po Palangos jau žiūrėsim. Neišsidavėjai. Gerai, Rokai, gero starto. Justas Jonušis, kolega šalia. Jūs tai jauniausia komanda esate tituluoti. Taip. Koks amžius maždaug dalyvių? Man pačiam 20 metų, Rokui, kaip visi žino, 22 berods, ir mūsų komandos draugui Viliui 19. 19, juk didelis labai 19 metų. Peraugęs truputį, peraugęs. Biškiai anksčiau paaugo, negu turėčiau. Tai gal iš krepšinio pasaulio? Ne visai, ne. Nedidėj kažį. Tai mokyklai, kiek leido, tiek skaičiau, tiek nelabai, nemėgstu. O kiek automobilių sporte esi? Ką, jeigu taip atvirai, kartinguose esu 3 metus, automobilių sporte esu pirmas kartas, pirmi metai. Tai žiūrėsim, kaip seksis, debiutas. Supratau. Justo, dar noriu paklausti apie automobilį. Atrodo įspūdingai ir Rokas sakė, ką, reikia mesti iššūkį GT3 automobiliams. Kas tai per automobilį? Tai automobilis yra jau prieš 2 metus taip pat startavęs Palangoje, su juo aš pats važiavau, BMW M4 siluetas. Iš tiesų greitas automobilis, nes sveria tik tais toną su trupučiu, berods toną 80, jeigu neklystu, o arklio galių arti 500. Tai labai greit bėgėjas, greit stoja. Ir labai tikiuosi, kad galėsim pakonkuruoti su GT3 automobiliais. Aišku, visų pirma, reikia finišuot, o tada jau žiūrėt. Podiumas tikiuosi bus šiais metais. Bet iš principo galima sakyti, kad tai yra kartingų mokyklos absolventų komanda. Iš esmės taip. Ir automobilis irgi labai panašus į tą galingiausią kartingų klasę KZ2 su bėgiais, kadangi sveria labai mažai, vairo stiprintuvo nėra, tai reikia šiek tiek pasportavęs išlendi su skaudančiam rankom. Bet labai gerai valdas, labai greit valdas, toks praktiškai kaip čiučiu didesnis kartingas. Sustokit šalia, dar noriu ūgį parodyt, koks didelis, va. Dar reiktų roko. Rokas kalba telefonu. Tiek to. Ačiū, susitiksim startį ir tikrai finišę. Va, keliaujam pas tą galbūt žalią komandą, kuri labai traukia fotografų dėmesį. Tuoj pralysim. Andrius Laucis, fotografas, gražiausių lenktynių kadrų autorius, fotografuoja pačią žaliausią komandą, kurios beje numeris yra 15. 15 minučių, 15. Aš tai galvoju, kad čia lenktynininkų nėra ko kalbint visiškai, nes gal jų nelabai kas ir pažįsta. Kuri čia mergina geriausiai važiuoja? Šita. O, beje, šitą merginą socialiniuose tinkluose tikrai mes dažnai matome. Prieš saulę tik filmuoju, atsiprašau, pasisukim. Jūsų dukrytė, jinai jau kiek metų kartingais? Jis važiavo 2 metus, bet šiuo metu padarė pertrauką, sakė, reikia į galingesnio kartingo, tai dar dabar nepagamino tokio, taip išgilaukė. Bet buvo vienu metu, jo. Jum, Ramūnai, esminis klausimas. Esat važiavę visokiais automobiliais, kas istorija lenktynių domis ir kitkarus, ir kaipgi ta Akvilės prisimena visokius. Ir Porsche buvo pernai tas toksai garsiai nuskambėjęs žalias, šiemet jau nebe žalias. Bet grįžote prie TCR-o, žalio taip pat irgi šiais metais. Kodėl jūs dabar atvažiuojat su, taip negražiai pasakysiu, su jaunimu, su sunaus draugais komandoje? Kas nutiko?
Tiesiog buvo priimtas sprendimas, labai noriu pabūti savo komandoje, nesiblaškyti, nelakstyti per dvi komandas, nes iš tikrųjų yra sudėtinga. Jeigu turi savo komandą ir dar važiuoja už kitą komandą, tiesiog tada nukenčia kažkas. Tai dažniausiai nukenčia mano komanda. Tai tiesiog nusprendžiau šiemet pabūti su savo komanda, padaryti maks rezultatą, būti joje, kvėpuoti su ja, kaip sakant, ir siekti tų vadinamų aukščiausių rezultatų. Tai va, toks pagrindinis sprendimas. Koks tavo vardas? Adrija. Adrija. Adrija, ko palinkėtum šiai komandai su šito žaliu automobiliu? Kas svarbiausia? Šviečia saulė, karšta ar bus lietus? Sudėtingas klausimas. Važiuojantis gerai žmonės nebūtinai turi dar išnekėti. Linkim tau pačiai gerų startų. Ačiū labai. Tai kurgi tos merginos, kurios čia sakė, o, ir tita. Jo, tėti, ką tik kalbinom. Gal gali supažindinti su tom žaliom merginom, aš kuklus, bijau prieit, matau 15 jo, numeris. Matai, jos nekuklios yra, bet jos ir mielai labai prieis. Merginos? Va. Papasakai, ką mes čia turim, ką mes čia rodom. Tikrai labai gražus vainikai, labai gražus krepšeliai ir čia turbūt komandos pavadinimas kažkaip susijęs su tais alėjukais, kuriuos jūs dalyjate. Bet mano klausimas yra apie automobilį. Kokios spalvos automobilis? Labai gražios, žalios spalvos. Ar greitas? Oi, nesakyk, bus nugalėtojas, pamatysim. Kokioj klasėje gal žinot? Gal TCR? Pačioj geriausiai klasėje. C. Puikiai atrodo, ačiū jums, kad papuošėt lenktynės. O tavęs, kolega, nes ir puikiai išnekantis žmogus, ir puikiai važiuojantis, norėjau paklausti, kaip tu dabar matai šias lenktynės. TCR iš principo yra nedaug. Tai ką jūs čia veikiate tuomet? Du TCR, jeigu gerai suskaičiau. Teisingai, dabar du TCR mes turim ir iš tikrųjų, jeigu klausimas, ką mes čia veikiam tose lenktynėse, tai faktas, tai yra visų pirma parodyti ir atidirbti komandos partneriams, parodyti, kad mes, ką mes esam, ką mes sugebam, tai todėl mes ir čia esam. O kas be ko, nu, mes norim gerai laiką praleisti. Aišku, kaip ir minėjo, su Porsche automobiliais mes greičiu negalim pakonkuruoti, bet ištvirmė, strategija, ant tos vietos galime išlošti. Nes pats, kai Žilvinai, žinai, dabar būdamas dažnai kreventikė, net kartais patys galingiausi automobiliai atsitinka taip, kad ir net laiko lenktynių ir tie silpnesti kartais gali įsiveršti. Šiuo metu mes esam truputėlį galios prasme silpnesti, bet mes tenksimės, ką mes geriausia padaryti galim. Tai aš manau, bus labai įdomios. Šiaip iš tikrųjų dešimtukas bus labai įdomus ir geras. Tai dėl to labai verta žiūrėti kvalifikaciją, nes tai tikrai bus įnirtinga ir įdomi kova. Aš sakyčiau, kad tie vainikai merginų simbolizuoja derlingumą, drėgmę, taigi ir lietų. Oi, mums lietus tai yra kaip auksinis bilietas, nes su šito automobiliu ir pagrindas yra važiuoti ant lietaus, kadangi priekiu varomas automobilis yra ta, galima padaryti greitai. O Porsche, Lamborghini, kur galų varoma, tai yra sunkiau. Dėl to mes to labai lauksime, kad tai būtų. Parodykit, koks jūsų numeris ant rankovės. Ai, gerai, čia. Ant automobilio rankovė, jeigu atsisuktumėt, o, labai gerai. 15 numeris. Ramūnas Čepkauskas visada važiuoja. Ir Titas Čepkauskas, ir visi Čepkauskai. Ir Čepkauskaitės turbūt važiuos taip pat. Kažkada, žiūrėsim. Bet ačiū jums labai. Ir žiūrėkit pačias įdomiausias, geriausias vasaros lenktynės. Ačiū labai. Sėkmės komandai. Dar vienas klausimas. Tik tai mačiau, merginos dalyje degalų papildus kažkokius. Kur pilsit jos? Į baką. Kiek arklio prideda? Apie du arklius nuo vieno buteliuko. Ir dar geras kvapas. Gerai, gero starto. Keliaujam dar toliau ir prie automobilio, kuris numetė berods 130 kg svorio. Mūsų kolega Erikas Ovčarenko. Erikai, gerų tau kadrų. Dėkui. Didelė 15 min komanda dirba čia. Ir čia yra automobilis, kuris dvelkia prerijomis Jungtinių Amerikos valstijų. Bandysim surasti kokį nors žmogų, kuris gali net ir papasakot. Ar tik neaurimas būsit kartais? Taip. Galima ir kitus komandos narius pristatyti. Sueikit su skrybelėm, atsistokit, pasirodykit, kokie gražūs esat. Kaip aš sakiau, prerijų dvelksmas. Prerijų dvelksmas, jums labai patinka Amerika? Mums labai patinka laisvė. Laisvė tiek iš Amerikos, tai mes iš tenais. Automobilis trumpai. Pernai jis jau buvo čia. Bet nusprendėte, kad jam reikia patobulinimų. Ką labiausiai tobulinote? Labiausiai privertėm visų pirma, tai komandos narius laikytis dietos. Tai kiekvienas turi savo asmeninius pasiekimus, kiek priaugo. Tai dirbam automobilio masės. Tai sumažinom jį kone 150 kg.
pasikeitėm reduktorių į greitesnį, nes praeitais metais važiavom trim pavarom. Ir šiandien bandysim penkiom. O jūsų tikslas yra labai aukštas, ar tikslas yra efektas? Ar efektingai, ar efektyviai labiau? Nes garsas didelis, automobilis atrodo labai ryškiai ir vyrai labai ryškus. Tai sportiniai tikslai mūsų yra top, o visa kita tai mes šou čia darysim. Kas yra šou, ką turit minty? Ar tas garsas, sakykime, nes automobilis tikrai vienetinis bent jau čia. Kitas dar Mustangas iš tos panašios serijos. Ja, tai automobilis iš tikrųjų jis yra ne tik čia, jis apskritai yra retas automobilis. Jų yra, nėra tiek daug, čia yra, šitie automobiliai buvo gaminti 60 metų legendinio konstruktoriaus Carroll Shelby. Būtent sukurtai GT350 versijai, tai jis ir šiaip yra retas. O Lietuvoje jis irgi yra retas, o čia jisai, na, tai yra tikra brutali amerikietiška galia. Tai yra 530 arklio galių, V8, 5,2 litro kubatūros. Tai ir turi jisai savo savitą garsą, ypatingai savitą. Jisai netgi yra išrinktas iš kuriuose rinkimuose kaip geriausia garsą skleidžiantis automobilis. Ta RC kola, kur pilote į automobilį, kurioje vietoje? Mes turime specialų dangtelį gale, jis atsidaro, ten pilam kolą. Tai čia, kaip dizelis naudoja AdBlue, tai mes kolą. Gerai, žinosim, ko reikia norint greit važiuot. Įsidėmėkite šį ekipažą, vyrukai su skrybelėm. Garsiai važiuos ir efektyviai ir efektingai turbūt. Gero starto. Ačiū. Keliaujam dar toliau. O, Justas Lengvinas, kolegas, sveikas, jūs tai gerų kadrų. Už ką sergi? Už lenktynės, reiks sakyt, už geras lenktynės. Nežinau. Už lietų, noriu lietaus. Bus įdomu, noriu lietaus. Ko gero. Tikrai lietus įneštų dar daugiau intrigos. Dar vienas automobilis. Tai yra, gana retas. 2-2-2, kas stebė lenktynės, tai tikrai prisimena. A, dar ir antėja. Kur čia pasiskėpė dabar, sakykit? Va, vietoj seselės. Nuo ko šiandien skėpėt? Nuo visko. Dizelius skėpėt? Taip. Vienintelis dizelis? Vienintelis. Kodėl važiuojate dizeliu šiais laikais? Aš nesakau, kad dizelis blogai. Galbūt, jeigu su visais DPF-ais ir kitais dalykais, gal net ir visai gerai. Tai turim tokią mašiną, o kad jisai neka lėtesnis yra, tai mes tą parodysim per lenktynės. Tikiuosi, taip ir bus gero starto. Mes jau neturim būti tokie patys kaip visi kiti, mes kitokie, nes mes antėję. Gero starto, svarbiausiai pamatyti finišo vėliavą, tai svarbiausia. Gerai, taip ir bus. 100%. Taip, ir komanda 2-2-2-2-2, daugybę metų Igoris turbūt važiuojantis šiuo automobiliu. Aš tik labai trumpai paklausiu, nes prieš lenktynėsgi daug kas neišduoda paslapčių ir yra prietaringi. Šitas automobilis 2-2-2-2-2, tai daugelis gerbėjų jį atsimena puikiai ir jis toks vienintelis apskritai dabar jau liko trasoj, kai pasikeitė šiek tiek autoparkas. Kaip jūs galvojate, kodėl turėtų žiūrovai sirgti už jūsų komandą? Aišku, tie, kas prisimena jūsų daugybę startų, tai jau turėtų sirgti, bet kodėl dar? Nes automobilis originalus, sakyčiau, tikrai. Originalus, greitas, gražus, kaip sakant, mes ant metų važiuojam šitose lenktynėse, mūsų jisai puikiai pažįsta. Ir mes tvarkingai greit važiuodami savo tempų, daugelis stiprių komandų dažnai sumaišom kortas. Koks jūsų pasiekimas geriausias? Mes 12 absoliučioje vietoje, keletą kartų esam pirmį klasę atvažiavę, nesam tikrai paskutiniai. Šitam Folks'e koks variklis, kas čia įdėta? Čia yra 2 litrai turbo. Čia labai arti standartinio automobilio, minimalus patobulimai, tiesiog visi komponentai sudėti, kurie reikalingi greit važiuoti. Aišku, linkiu jums gero starto ir svarbiausia finišo. 2-2-2-2-2, Volkswagen Scirocco. Aha, puikus BMW, dalyviai truputėlį išsilaksta. Vieną tik matau, ar ne? Kiršis Paukštys Mištautas. Jūs tikrai ne Mištautas? Tikrai ne. Trumpai gal apie komandą galėtumėt. Čia yra BMW, kurio važiuoja greiti vyrukai, kurie Baltijos čempionate rodo raumenis nuo bent jau keletą metų iš eilės. Tai iš esmės tai ir atspindi mūsų komandą, kad mūsų komandą sudaro trys pagrindiniai bent jau praeitų metų konkurentai. Tai aš, Izidorius Paukštys, Aurimas Mištautas ir Julius Kiršis. Tai kažkaip visi šį sezoną susivienijom, nes čia yra iš tikrųjų Aurimo asmeninis automobilis. Jis jau pernai su juo važiavo 1000 km lenktynėse
Ir jam pernai kilo idėja, kad reikia suvienyti visus tris varžovus, kad siekt maksimalaus rezultato 1000. Tai vat, tokia vat mūsų komanda. Tai ir linkiu maksimalaus rezultato. Ačiū. BMW, įsidėmėkit šį ryškų raudoną BMW, Aurimo Mištauto ir beje, ši komanda tikrai puikiai, tiksliau, Aurimas puikiai pasirodydavo Baltijos čempionate. Aistė Matukaitė, matau, šiais metais startuoja su Renaldo komanda. Ryški spalva, labai, labai trumpai, tik tai jūsų neįmanoma nepastebėti. Labai džiaugiamės to. Pasiekite. Jo, neveltai dirbom, reiškia. Šiais metais žadate ne tik lenktynėse vėl dalyvaut, bet ir vėl savo iššūkį mesti. Tai jau tampa tradicija. Ką veiksit? Suksimėms, būnant ant automobilio stogo. Ką darysit? Jo, rekordas bus toks, kad automobilis suksis aplink savo ašį, o aš pabūsiu ant stogo ir pažiūrėsiu iš viršaus, kaip jis tą daro. Kiek kartų tą jau pavyko padaryti? A, kelis kartus pavyko. Kiek čia bandymų turėsit? Kokie reikalavimai taisyklės bus? Rekordas kaip visą laiką yra trys bandymai. Trys iš reikalavimas toksai, nedaugiau trijų kartų. O gal labiau mes čia spaudžiamėms į laiko normas, tai nenorim organizatoriui trukdyti ilgai. Tai tiesiog bandysim iš pirmo karto, nes kiekvienu bandymu jau reikia keisti padangas. Tai turim padangų pasiruošę, jeigu reiks ir antrą kartą pabandysim, bet jeigu pavyks, tai džiaugsimėms ir iš pirmo karto padarę. Kada sieksit rekordą? O, penktadienį 12 valandą, kaip visada, lenktynių trasoje. Tai laukiam jūsų, laukiam visų, atvykit. Ačiū, būtinai apsilankysim, dėkui. O kol kas gero starto ir matau, kad Aistė Matukaitė labai trumpai, jeigu galima, damą pakalbinsiu. Jūs turbūt pažįstat Mantą Matukaitį. Teko bendrauti kelis kartus. Kodėl jūs atskirose komandose, kodėl jūs su Renaldu važiuojat? Nes jis čia ant stogų, sakė, šiais metais suksis. Nu tai va, išprotėjęs, kaip sakant, kolega, tai noriu prie išprotėjusių labiau pabūto, iš tikrųjų tai tiesiog kaip ir automobiliai, taip ir driveriai, yra lėtesni ir yra greitesni, tai tiesiog mano įgūdžiai nedatempia Lamborghini tempo, tai pasirinkau komandą ten, kur galėsiu tikrai būti komandos dalim. Jūs net, aš atsiprašau už tokį pastebėjimą, net aprangą ir netgi lūpdažius prisiderinat prie automobilio spalvos. Galima sakyti, kad jūsų komanda apgalvota kiekvieną smulkmeną. Matot, mūsų komanda yra vienintelė, kurioje yra dvi moteris. Tai mes taip moteriškai čia nais dėl to ir pasipuošėm ir automobilį ir save. Ir tokią žinutę nešam, kad kitas moteris paskatinti labiau dalyvauti auto sporte, nebijoti ir turėti tų hobių. Ta kita moteris, tai manau, šiek tiek pažįsta Renaldą Šeinauską. Šiek tiek irgi. Čia, žodžiu, tokie šeimininiai du duetai lenktynėse yra. Tai mes su Mantu esam vieninteliai, kurie vairuojam šeima Lietuvoje, o jie yra vienintelė šeima, kurie yra vienoj komandoj kaip šeima. Ačiū, Aistė, svarbiausia. Startas tai taip, bet finišo vėliava turi būti. Čia turbūt yra pats didžiausias visiems pirmas tikslas ir pasiekimas, tai yra apskritai finišuoti. O paskui jau eina pozicijas, kas ten keli. Ačiū labai ir ko gero oro, nors jums geras, nežinau, koks jums būtų beje geras oras. Nes TCR-ai sako, norim lietaus, kaip sėlas. Pas mūsų komandai yra du realistai, tai jie nori lietaus, ir du nerealistai, tai aš ir Tadas, kurie taip, nu, geriau, kad nebūtų, sakykim tai. Bet jeigu bus, bus įdomu. Susitiksim starte. Įsidėmėkite šią ryškę spalvą, BMW automobilių tikrai, tikrai nemažai. Tai yra Aistės puiki nuotaika. Manau, mes kol kas galime ir pabaigti savo tiesioginę transliaciją. O savo filmavimus ir savo reportažus mes būtinai pratęsime taip, ir po pietų, ir treniruotėse, ir kalbinsime dalyvius šalia 15 min automobilio lenktynių padokė. Taigi mes tikrai pateiksime labai, labai daug informacijos apie šias lenktynes, apie jų dalyvius. Ir taip pat aš priminsiu mūsų rubriką Moki žodį, žinai kelią. Moki žodį, žinai kelią. Jūs sužinosite kuras ar degalai, reikia sakyti. Sužinosite, kas yra šikanas. Kas yra šikanas lenktynėse. Bet aš dar matau brolius urbonus. Gal iki jų bandysiu kaip nors nusirti per aplinkui. Nes čia vyksta daug filmavimų ir iš tikrųjų intensyviai vyksta veiksmas. Nesinori sugadinti
Kaip vyrai šiandien pareigūnų nesutikot? Gerai, gero starto. Broliai Urbanai. O, ir nuotraukos. Tai prašau, prašau darykit nuotraukas, aš luktelsiu. Broliai, kurie šiemet vairuos tik dviese. Giedrius Notkus kažkodėl išėjo į kitą komandą. Važiuos su Porsche raudonu, kuris pernai beje buvo žalias. Taip, taip, čia tas garsusis Porsche, kuris pernai sulaukė daugiausiai dėmesio. Baigęs lenktynės anksčiau, bet mes kalbėsim su broliais, kurie važiuos BMW. Matot, kokia palaikymo komanda? Čia ir šeimos dalyvauja, ir maži vaikiukai lenktynėse taip pat nuo pat pradžių. Čia jau tikrai bus paskutinis interviu, daugiau nebeklausinėsime dalyvių, bent jau šiuo metu. O, broliai, čia dabar jūsų kiekvieno vaikai, ar... Du pas broliai vienas pas jūs. Gerai, trumpai aš tik tai noriu paklausti, kaip čia šiemet nutiko, aš jūsų BMW jau parodžiau įspūdingą, kaip čia šiemet nutiko, čia tas pats aišku BMW, kurioje pernai važiavot, vieno dalyvio komandoje trūksta. Netrūksta. Šiemet sugalvojame iššūkį kiek įtokį, kad sakom, dviese mes tikrai galim įveikti ir iškėlėm savo iššūkį. Ir bandysim du broliai veikti trasą su kiek įmanoma geresniu rezultatu. Kaip tą padaryti? Kokie tie stintai pamainos yra važiavimo pagal taisyklės? Taip. Kaip iškentėti tą stintą vadinamą? Tai turėjom pasiruošimą tiek fizinį, tiek buvom nusiteikę, kad kieme bus 30 laipsnių, tai reiškia vidu 60 ir daugiau. Tai tokiu atveju... Pasitarę su treneriais, iš tikrųjų buvom pasidarę simuliaciją karšio, tai reiškia, kad čerginiai treniruodamiesi visada važiuodavom po valandą etapais, kad ruošti organizmą ir eidavom į pirtį. Po 45 minutės 60 laipsnių pirtį, pertrauką ir vėl tą patį kartuojam. Tai manom, kad kūnai paruošti karščių galimam, tik tai panašu, kad nebus taip karšta, kaip tikėjomės. Tai bus dar lengviau. O kokio ilgio pamainas planuojat maždaug važiuoti? Aišku, bus Code 60, kurie gal keis kartus. Vis tiek minimalus poilsio laikas yra 50 minučių. Tai reiškia, tarp mūsų jau minimum gali būti minimaliausias laikas 50, o maksimalus 70. Tai mes pasirinkimo neturim. Reiškia, tarp 50-70 minutės visada keisimės. Siekėmybė, kuo ilgesnius tarpus turės. Aišku. Dėkoju, tikiuosi, brolis tikrai su visko sutinka, ką pasakė brolis. Du bet geri vairuotojai. Geri, nėra kuris nors vienas geresnis. Ne, buvo vienodai geri, labai geri. Gerai, svarbiausia pamatyti finišo vėliavą, visiems to nuo širdžiai linkiu. Šaunuoliai, puiki nuotaika, keliaujam toliau. Ir kaip jau žadėjau, metas pabaigti man šią transliaciją, bet... Nu, kai Ernestą pamatau, aš negaliu nepaklausti vis tiek konos. Ernestą, kodėl jūs nevažiuojate lenktynės? Iš tikrųjų, jogi čia nepaslaptis. Aš buvau turbūt viena iš daugelio, kuri pernai ryškiai pasisakė socialiniuose tinkluose, kad nevažiuos čia. Tai panašu, kad aš ko gero vienintelė, kuri tiesiu žodį. Tai neturiu nieko prie šito renginį, tiesiog buvo dalykų, kurie manęs pernai netenkino ir nusprendžiau šiemet padaryti pertrauką. O ką šiemet veiksite čia? Šiemet vadovausiu šitam gražiam BMW numeris 88, tai prašom palaikyti. Čia tie broliai bepročiai ar broliai šaunuoliai? Broliai šaunuoliai, vikingai, bepročiai gerąją prasme, pažiūrėsim kaip jiems seksis. Tai turbūt turėsite daug ledo, aš įsivaizduoju, nes jie kaip dviese vis dėlto nėra lengva, jūs patirties daug lenktynių turit. Dviems įveikti na, apie 10 valandų, gal kartais 9, nėra taip paprasta. Tikrai nėra paprasta, bet nėra ir super sunku, nes iš tikrųjų fiziškai jie yra pasiruošę, plus oras nusimato tikrai nekarštas, tai manau viskas bus gerai, tik tiek, kad visada yra tikimybė, kad pasidarys bloga ar kažkas su sveikata, tai va tokioj situacijoj mes jau nelabai turim kaip jie įspręsti. Tikėkimės, tokių klausimų tikrai nereiks spręsti, ačiū Ernesta, jūs esat visuomet lenktynių puošmena ir ekspertė, būtinai teisim pasikalbėti. Tai va, toks trumpas mūsų pasakojimas apie rikiuotę. Sekite visą informaciją Gazo LT ir Gazo Facebook'e. Bus daug reportažų, kaip ir žadėjau. Iki.